Sveiki, bičiuliai, labas rytas, nu, jums jau labas vakaras. Ir tik pradedu vlogą iš karto su klausimu jums. Ypatingai tie, kurie montuoja video ir ypatingai gal tie, kurie montuoja video su DaVinci Resolve. Vakar dariau testą, nes man kažkaip įtartinai pasirodė rendinimo laikas. Šitas video, kurį dariau plaukdamas jau iš salos link namų, aš jį vakar sumontavau ir jisai gavosi 11 minučių 34 sekundės ir jisai užima 900 MB. Aš tą galutinį video įmečiau į Sony Vegasą ir įmečiau į DaVinci. Jau sumontuota gatava vientisa video ir nustačiau iš dalies tuos pačius duomenis rendinimui. Nu, žinoma, HD. Ten galima, kad išspaus truputį geresnę kokybę, nu, tipo the best, čia tas pats the best. Turbūt esminis faktorius yra kilobitai, tai aš nustačiau 10 tūkstančių. Čia nais Sony Vegas'e yra bitrate'ai, tai bitrate'ų beats per second, tai 10 milijonų, iš dalies beveik tas pats atitinka. Ir paleidau rendinti abu du tą patį video. Ir DaVinci'is man tą video rendino 14 minučių, kuris yra 11 minučių video, jau gatavas. Sony Vegas'as iš dalies dvigubai trumpiau, 11 minučių ir 31 sekundė. Negana to, Sony Vegas'o dar net čiučiut gal kokybė geresnė, tarsime daugiau megabaitų užima, DaVinci'o užima mažiau megabaitų. Ir Camera Apple'is. Kodėl aš su tą vadinamą vaikišką programą Sony Vegas'u, kaip čia daug kas laiko, kurią aš jau 5 metai montuoju, man dvigubai greičiau surendino medžiagą negu DaVinci'is, kuris datuojamas kaip ta programa, kuris sugeba išnaudoti maksimaliai tiek procesorių, tiek ir vaizdo plokštę. Gal tai yra dėl to, kad mano kompiuteris turi integruotą vaizdo plokštę ir šiuo atžvilgiu gal mano procesorius yra galingesnis. Ir gal DaVinci'ui yra per sudėtinga. Gal tai yra labiau veikia ant tų kompiuterių, kur yra dėžės ir pilnai sumontuotos ir turi ir gerą procesorių, ir gerą vaizduškę. Bet iš mano perspektyvos, aš dabar kai rendinau, tai Sony Vegas'as yra totally for win. Ir man tas yra labai keista. Ir tuo pačiu man tai yra labai svarbus dalykas, nes kur ta prasme vlogą rendinti 30 minučių ir kur 15 minučių. Nes iš dalies visur laikas Sony Vegas'e dvigubai greitesnis, o man rendinimo laikas yra žiauri svarbu. Tai klausimas jums, kodėl taip yra, nes aš pats nelabai įsivaizduoju. Aš pats asmeniškai pasirinkau DaVinci vien dėl to, kad ateityje planuosiu color gradinti, bet dabar to nedarau, nes mano kompiuteris nepaveža. Tarsi apskritai man DaVinci'is nėra tas flow darbas, jis įstriginėja man biški, nėra toksai smooth kaip Sony Vegas'as. Turbūt nu ir resursų gal daugiau reikalauja, tai kol kas su DaVinci'u aš taip pat montuoju kaip su Sony Vegas'u. Tai man tarp šitų programų iš tos techninės pusės man nieko nepasikeitė, aš tiesiog tik save labiau apsikroviu, kad man reikia mokytis naują programą. Taip aš gausiu greitai Mac'ą ir tada mokysiuos Final Cut Pro. Ten, kiek žinau, greičiai dar didesnė, jau kalbant, kad pats laptopas jau aukštam lygi, tai ten tikiuosi rendinimo greičio tikrai greičiau negu 7 minutės. O dabar iš savo perspektyvos aš su DaVinci montuoju tik todėl, kad mano fotikas, kuris dabar filmuoja štuką HD 100 megabitreitų, Sony Vegas'as jau nebesugeba tokios medžiagos apdaroti nestrikdamas, jau DaVinci'is sklandžiau dirba. Bet aš jeigu pakeičiau iš 100 į 50 megabitreitų, tada manau Sony Vegas'ui būtų jokių problemų, aš sutaupyčiau dar net rendinimo laiko ir šiaip greičiau montuočiau medžiagą. Tai jeigu žinot šitą atsakymą, kodėl Sony Vegas'as permuša DaVinci, lauksiu jūsų komentarų, o dabar skrendam.
kai nusprendžiau šiandien atvažiuoti čia nais, aš galvojau, kad čia nėra darbo diena. Ir galvojau, čia nais bus tuščia. Bet bevažiuodamas atsiminiau, ei, šiandien šeštadienis. Ir mašinų pilna, žmonių pilna. Dabar biški išėjau atokiau, kur nėra labai daug žmonių, bet still. Žodžiu, šiandien mistinė dienelė. Rūkas, rūkas. Vieni žvejoja, kiti vaikšto, kiti dronus kelia. Aš va tik prieš pusvalanduką pridaviau savo Fuji į garantinį. Nu, sako, savaitės bėgė, duosim žinoti, kas yra jam. Gerai, sakau, labai nedega, bet ir nesinorėtų ilgai laukti. Šito biški kokybė prastesnė ir fokusas prastesnis. Taip kad lauksiu savo Fuji. Bet čia yra flip screen'as. Tas patogu, va, jisai galiu pamatyti. Taip pat mąsčiau dėl kamerų į Čilę. Tai manau, į Čilę vis tiek imsiu. Man bus visai patogu Fuji. Žodžiu, sisteminis fotoaparatas. O pavyzdžiui, kitai dviračių kelionį, tai matysiu. Jeigu labai labai bus neparanku ir per sudėtinga man valdyti tą sisteminį grazdelį, tai tada nusižiūrėjęs tokį variantą Sony ZV-1. Iš dalies dydis kaip šito, bet kur kas geresnis autofokusas, stabilumas panašus. Na, autofokusas geras ir mažytis. Baterija gera, virš valandos laiko filmuoja su viena baterija 4K. Taip kad galvoju, jeigu ne tą savo Fuji, tai tada tą ZV-1. Suniuko gal tiesiog pasiimti į dviračių kelionės labai patogu, tiesiog iš kišenės išsitraukiu ir filmuoji. Kas liečia va tokias kelionės kaip baidarė arba automobilių, kur tu turi daugiau laikiklių, kur gali prisimontuoti kameras, tai tas sisteminis nėra bėda didelė. Bet su dviračiu jau sudėtingėja sąlygos. Taip pat, ką dar galvoju, Čilė reikės pasiimti, tai būtinai ant galvos GoPro-škė. Aš jį pats turiu 6. Na, bet jau 6 yra truputį pasenęs variantas, tai gal reikės atsinaujinti iki 8. Nes 9, nors ir naujausia, bet yra tas ekranėlis į tave, kuris tikrai siurbia daugiau baterijos. O GoPro-škė nereikia man ekranėlį į save. Kas liečia stabilumą irgi, abi dvi kameros jau labai labai stabiliai filmuoja. Tai manau, 8 GoPro bus pats tas man ant galvos, ypač kai kopi kažkur į kalnus, arba tuo pačiu automobiliu, kai važiuoji, patogu aprodyti vaizdą. Taipogi, kas liečia dronus. Dažnai žmonių gaunu klausimus, kokį rekomenduotum droną pradedančiajam. Tai dabar dažniausiai sakau DJI Mavic Mini 2. Neperseniausiai antras modelis išėjo. Patobulino savo pirmtaką, pirminį modelį. Ir jį kaip tik nusipirko prieš kelias dienas Renaldas. Tai sakėm, va reikės, kada bus truputį geresnis oras negu šiandien. Reikės pratestuot, pasižiūrėti, kaip jisai skiriasi nuo maniškio, Iero antro. Ir duosim išvadas. Nes jisai saliginai nėra brangus variantas, ten apie 500 eurų, bet ta prasme, ką tu gauni už 500, tai
Sąlyginai tikrai geras dronas, ypač pradedančiajam, tai nes nu vis tiek, kaip pirmajam, tikrai nerekomenduoju investuoti daugiau negu 1000 eurų į droną, plus tu nežinai, kiek tą droną naudosi, kiek tau jisai atsipirks ir ar iš viso patiks, bet labai žmonės, nu, užsikabina ir nori išbandyti. Tai va, mini, DJI mini 2, tai sakyčiau, toksai optimaliausias variantas. Nes pigesnių variantų nelabai jau rasit, bet jeigu rasit, tai bus jau nebe DJI, o kitokie dronai, nu, kurie dar visgi nepralenkia DJI'aus kokybės ir valdymo saugumo, nes svarbiausia saugumas, kad, ta prasme, negana to, jau nuo 11 sausio dienos bus privaloma, kaip supratau, visoje Europoje registruoti savo dronus. Ta pati bus galima padaryti ir Lietuvoje. Prisiregistruoji, ten išsilaikai kursą ir tada jau tas leidimas, nežinau, registracija, teisės galios visoje Europoje, nes kiek domėjaus, tai jeigu nuo sausio 11 tu to dalyko neturėsi ir jei tave sučiuptų policija skraidant su dronu, tai jau įspėjimas, paskui baudos, nu žodžiu, reikalai. Tai įdomu, kaip su šito dalyku su dronu yra Čilėje. Renaldas, kiek sakė domėjus, tai tik rado paskutinį įrašą apie dronus 2017 metais iš valstybės. Daugiau kažkokių kitų pokyčių nėra. Bet va, kas, pavyzdžiui, liečia kokią Norvegiją, tai man jau bičiuliai rašė iš Norvegijos, kad jo jau čionais prasideda registracija dronų ir visus jie nori susižymėti, susižiūrėti. Šiaip visai va dabar tokiu periodu būtų fainai Kauno marės perplaukti su baidare. Nes marios nuo čianais grubiai iki Kadugių slėnio biškį arčiau. Yra apie 21 km. Tai aš kaip plaukiau per Nemuną, aš marės perplaukiau su bagažu per 6 valandas. Ir tai buvo bangų. Tai dabar per tokį rūkelį ramų, tai manau, pavyktų gal ir per 5 valandas perplaukti vienam. O šiaip reikės dar pasiorganizuoti. Dar kol kas baidarė yra pasenelė. Taip kad bet kada galiu ją čionais atsivežti. Viskas, lėkiu iš tos mėsmalės, nusiplausiu mašiną, namie pasportuosiu, diena bus užbaigta. Čia bambino.